turiu nuolat, jeigu jums vandens. Nes jis tiesiog yra tiek išlepęs ir geria tik iš dušo dažniausiai. Bandžiau nepratinti šitam bute ir neduoti, bet neišėjo. Kitą orą. Nepatinka ant rankų būt? Patinkas labai, bet va, dabar jau jisai veržiasi. Reikalų turi, jis čia žinok. Iš paskos žinok, reik žiūrėti, kad nesumint. Rini iš paskos lėkia tarp kojų. Princai. Jam suprantam savo laiko, nes jam labai šalta grindys. O jie tai mėgsta šilumą. Tai labas rytas. Sveikinuosi su jumis iš antro vlogmas. Tai papusryčiavau, pašnekėjau su tėvais, pamačiau jį naują kačiuką. Atsikėliau labai vėlai, bet jaučiuosi tokia pavargus ir tokia tingi. Jo, prireikė laiko, kad galėčiau pradėti normaliai dieną. Tai dabar eisiu tvarkytis namus, čia yra svarbiausias dalykas, nes kai yra tokie maži namai, yra labai lengva ir greita susitvarkyti, bet lygiai taip pat labai greitai jie apsineša ir tik biškelį kažkas ir atrodo jau jie labai netvarkingi, bent jau man. Gerai, už tikrųjų jis spėjo ir sutemti, nes aš kažkaip viską šiandien darau labai, labai lietai. Tai noriu išvalyti pupas narvą. Šiaip jau beveik viską pasidariau. Tai liko kaip ir išsisirbliuoti ir paskiau noriu šiek tiek sutvarkyti rūsį. Bet turbūt tai darysiu vėliau, nes eina savo šiandien tokia lieta esu, žinokit. Nežinau kodėl, bet kažkokie aptingus baisiai. Va, kaip jinai yra išsikasus. Ir reikia dabar šitą dalyką nuimt ir šiek tiek pravalyti čia. Jau katinam kokie jinai ten įdomi, abudu susėdę aplinkui žiūri. Gerai, kad jie abudu nepuola. Pavyzdžiui, mes senam bute tai pupą visą laiką uždarydavom į jos tą kambariuką vadinamą, bet dabar yra viskas atvira pas mane ir bus atvira ir pas Danielį. Neturės pupa atskiro kambario. Tai galiu pasakyti, kad aišku, jiem yra įdomu, nes jinai vis tiek daug garsų skleidžia, kaip pavyzdžiui tuo ratuku bėgioja, vis tiek jiem atrodo, lyg ten kažkas kažką krapšto, kažką daro, kažko užsiima, jie nemato kas, tai ten lenda prie to narvo. Bet šiaip pasakyčiau, kad tikrai labai gražiai elgiasi, nešokinėjo baisai, gal pirmas dienas biški šokinėjo, bet dabar kažkaip tikrai labai normaliai. Na, narvas jau kaip ir sutvarkytas. Tai išsimaudžiau. Nusprendžiau galvos neplauti, nes tada iš viso niekada neišeičiau iš namų. Tai dabar tiesiog noriu pasidaryti labai, labai, labai lengvą makijažą. Šiek tiek panaudosiu šitą dalyką, čia jisai nuima raudonį. Čia bus man vietoj pudros, labai nedaug praštampuosiu. Čia apšvietimas yra ne pats geriausias. Čia naudoju šitą dalyką, tikrai manau, jį būsit matę ne kartą, bent jau tik tokia, tai tikrai. Ir dabar šiek tiek su kreminiu bronzeriu pasibronzinsiu. Tiesiog, kad nebūtų toks išbalęs veidas. Aišku, turėjau daug paimt, ant vokų, niekada nepraleidžiu. Šiek tiek nosį, po vieną tašką uždedu Rare Beauty skaistalų. Taip, tai dabar naudosiu štai šitą iš Herborian. Čia yra CCI kremas turbūt. Dabar aišku užfiksuosiu ir fiksuoju makijažą, nesvarbu ką bedaryčiau, pas mane turis visada būtų užfiksuotas. Ir šį kartą naudosiu štai šitą iš Huda's Beauty. Nėra labai didelio skirtumo su kuo aš fiksuoju. Ir po ranka pakliuva šitas dalykas. Kuris man, žinokit, labai patinka. Šitą Huda Beauty pudra yra tiesiog nereali. Aš jums sakau. Pamenu, pirkau iš Chanel.
Ir man jinai labai labai patiko, bet, nu, galit pagalvoti, kokia jos yra kaina, ten tikrai buvo investicija. Ir pabandžiau šitą, nebereik man to Chanel, praktiškai. Tai pasidažysiu ant tokius nuo kameros, nes man reikia būti arti veidrodžio ir jūs nieko nematysit. Nelabai matosi, bet pasidažiau lūpas labai tokiu barbiškų lūpdažiu. Tai naudojau štai šitą peštuką, čia yra iš Colourpop Barbie, tarp kitko. Jos spalva yra Golden Beach ir jisai toks, nesimato, bet toks gan rožinis. Ir tada su šitu Milani lūpdažiu, kuris irgi yra toks, nu, blin. Toks gan rožinis. Pleasure. 410. Ir pasidažiau dar tušu blakstienas. Už tai, kad trūko man labai kažko. Ir tarp kitko, man taip reikia naujo tušo, bet aš stengiuosi laikytis ir nepirkti, nes labai tikiuosi gauti iš advento kalendoriaus. Ir man atrodo, aš kiekvienais metais gaudavau bent jau po vieną. Tai manau, kad einu apsirengti. Eisim į tolimą parduotuvę, kuri bus maždaug už 20 minučių kelio ir yra gan tamsu, tai nežinau, kiek pakeliui filmuosiu, plus dar noriu paskambinti draugui. Ir ten noriu keletą dalykų nusipirkti ir šiaip apžiūrėti, kas gero iš kalėdinių papuošimų, nes šiandien vėliau puošim namus. Daug nepuošim už tai, kad kalėdinės eglutės nedėsiu, kadangi palikau Danieliui į kalėdinę eglutę ir plus pas mane nelabai yra vietos, o bet kokiu atveju važiuoju 20 gruodžio į Lietuvą, tai manęs per šventės čia net ir nebus. Tai tiesiog papuošiu namus su tuo, ką turiu, bent jau kažkiek padarysiu to kalėdinio jaukumo, bet kalėdinės eglutės nebus. Nebent parduotuvė yra su kokia mažesnė, kur galėčiau padėti kur nors ant spintelės, bet jaučiu, kad čia nebūtų labai gera mintis, nes žinant irgi Pikselį ir Pija, tai ta eglutė labai greitai būtų nunešta į kitą buto galą. Okei, atėjau į parduotuvę ir noriu visko. Labai patiko šitas labai fainas tualete ir šiti labai faini mediniai. Bet aš galvoju, kad aš turbūt turiu labai jau jų daug ir taip, tai nežinau, ar man juos reikia imti. Ir šitas žiauriai fainas laukia pastatyti ir papuošti. Kaip norėčiau tokių šakelių, bet kaži kur jų rasti. Čia kažkaip nematau, ar aš akla. Ne, liktis nematau. Tai gal tiesiog balioną nusipirk tokį, kuris būtų pradurtas, aišku, tą pačią minutę, bet labai įdomi ir keista idėja. Įsivaizduokite papas narvą, įdėti va kalėdinę glūtę, čia visokių tokių dalykėlių, pripuošti jos narvelį. Dieve, kaip miela. Nežinau. Ne, suprantu tokių dalykų. Šitas fainas kelnes iš tikrųjų. Oi, bet kokia medžiaga nefaina. O dieve, kas čia? Dabar, kai valgyt noriu, tai visko noris labai, bet einam dabar čipsų, nes šiaip valgyt jau kaip ir viską pasiimu, ką gaminsiu. Atėjau čia, gal katinui tėvų nupirksiu ką nors, kokį žaisliuką, jeigu kažkas gero bus. O dieve, pikseliai tokie. Kodėl visur tik apie šunis? Nelabai supratau kažkokią neteisybę. Okei, kai ką sugalvojau, parodysiu jums namie. Bandysim šiandien vieną užsiėmimą. Gan nemažai nusipirkau, visko grįžus parodysiu, bet ačiū Dievui, kad geras oras. Nėra taip žiauriai šalta, tai iš tikrųjų gan fainai pasivaikščiot, nes praktiškai visą dieną prabuvau namie. Tai biški gerai praseit, nes namie nėra ko kvepuot. Jau šitam vaikinui tai yra viskas įdomiausia. Viskas, ką nusipirkau, jis turi patikrinti, apžiūrėti, apuostyti ir dar pakramtyti keletą dalykų. Tai parodysiu jums, ką nusipirkau. A tu irgi nori ateiti, Yra dar viena mergina, kuriai viskas įdomu. Viskas įdomu, viską apsisiot reikia. Bet jie iš tikrųjų yra tokie panašus, pavyzdžiui, naktį, jeigu atsikeliu visą mėgoistą ir kažkuris, nežinau, aplink mane sukiojas, man dar prireikia kokios minutės, kad suprast, kuris čia. Nu gerai, viskas, eik. Gerai, tai pradėsiu gal nuo neįdomių dalykų, bent jau man, tai nusipirkau vištienos. Šiandien darysim vištienas su salotom, labai paprastai. Atleiskit, neturiu nieko šiandienai sugalvojus įdomesnio daryti, tik tais
noriu skaniai pavalgyti ir tiesiog pavalgyti. Tada nusipirkau panko džiuvesėlių, nes noriu su džiuvesėliais vištieną daryti. Tada pasiėmiau tokį gėralą. Man labai patiko įpakavimas toks. Tada nusipirkau kalėdinio vyno. Tada čipsų, čia yra mano mėgstamiausi ir patys pigiausi tuo pačiu čipsai. Dabar rodau žvakę šitą, už tai, kad pikselio jinai turbūt yra mėgstamiausia ir aš jau matau šibiški prakando. Tai žodžiu, nusipirkau tokią žvakę. Mane iš tikrųjų įkvėpė mano draugas, aš tokių dalykų niekada nemėgdavau ir man nepatikdavo tokios žvakės, tiesiog kažkaip labai senoviškai atrodydavo, bet pas jį namie jų yra labai daug ir labai gražiai atrodo ir aš kažkaip nusprendžiau, kad noriu. Tai va, nusipirkau su tokiu va dalyku. Gerai. Pajokavom ir užtenka. Tada nusipirkau štai tokį dėliuką, nes turiu tik tais vieną, tokį rudą. Ir šitam buvo visai gera kaina ir jisai yra kalėdinis iš dviejų pusių. Man atrodo, vidinė pusė yra tiesiog baltas toks pamušalas. Tai toks kalėdinis, labai norėjau kažko tokio ir šiaip labai norėjau dar vieno dėliuko, tai pasiimu šitą ir man jis labai patinka. Tada žiauriai fainas džemperis. Štai toks. Su Coca-Cola. Ir tada sakiau jums, kad nusipirkau įdomų dalyką. Tai kaip žinot, man labai patinka piešt. Aš tarp kitko parodysiu savo piešinius. Ne tuos, kuriuos esat matę, kurie yra ant sienos, bet aš pradėjau piešti šiek tiek į knygelę. Man labai patinka piešti, kai aš, pavyzdžiui, esu strese, ar kai labai turiu daug minčių. Man tiesiog patinka atsipalaiduoti ir piešti arba ant veido, arba ant popieriaus lapo. Bet aišku, kai būnu darbe, aš negaliu piešti ant veido ir dažytis. Tai aš pasirenku popieriaus lapą, turiu knygelę, tai parodysiu, nežinau, gal kitam vlogme, gal šiandien nežinau. Bet esmė yra tame, kad man patinka piešti, man patinka tapyti, man patinka tokie visokie meniški dalykėliai kartais nuo karto ir mane tai labai atpalaiduoja ir filmavimai lygiai taip pat. Vien žodžiu, visos tokios veiklos man leidžia šiek tiek pailsėti nuo mano galvos, nuo mano minčių ir mane labai atpalaiduoja ir man tiesiog yra tokia kaip vos ne meditacija. Tai aš piešiau su kreidelėm, galbūt matėt, kas žiūrėjot mano vlogmus. Ir šiandien parduotuviai pagalvojau, kad galbūt reikėtų pamatyti kažką kitokio. Tai nusipirkau dar vieną drobę. Ir nusipirkau akrilės, tai čia yra visas rinkinys, labai daug dažų, čia yra tas kaip peiliukas, tada trintukas, peštukas, troštukas, trys teptukai ir visa paletė maišyti spalvom, tai va, čia matosi, kas yra tam rinkinį. Ir tada pasiėmiau štai tokį dar teptukų rinkinį. Kadangi ten yra įdėti labai labai maži teptukai, o man faktas, kad reikės ir didesnių. Ir labai labai norėčiau, kad mano visa ta siena koridoriui būtų pilna mano pieštų ir tapytų paveikslų. Nes man tai yra labai miela ir gražu. Aišku, aš nesu tapytoja ar dailininkė, bet man labai patinka rankų darbo tokie dalykai. Kažkokia aš dabar labai laiminga dėl to. Gerai, varom daryt valgyt, nusprendžiau. Gerai, susipiešiu vištieną, pasidariu tokį prieskonių mišinį su aliejų, tada panko džiuvesėliai. Nesigavo labai gražiai, bet tikiuosi bus bent jau skanu. Tai pasipjausčiau aisbergo salotas, salotinį sūrį, pomidorus, svogūnus, agurką ir viskas. Įsipyliau raudono to kalėdinio vyno. Tai pavalgysiu, apsitvarkysiu ir pradėsiu puošti šiek tiek namus. Tai išimsiu turbūt tiesiog viską, ką turiu. O turiu ne tiek daug, kiek kiekvienais metais, nes faktas, kad mes su Danieliu viską dalinomės per pusę. Bet aš kiek turiu. Daug dalykų nežinau, kur dėt, iš tikrųjų. Man turbūt pirmą reikėtų maždaug susižiūrėti, ką aš turiu. Ir tada mąstyti,
kur ką dėt, tai tiesiog išimsiu. Pixel, tu čia žinok visiškai nepadedi, tu čia viską išdaužysi. Tada turiu šitą dalyką, tai čia galima į jį kažką įdėti. Kaip ir praeitais metais, turbūt darysiu tą patį. Tada turiu šitą, kuris man patinka ir jis man iš tikrųjų būna per visus metus, nes tiesiog. Ir paslėpt. Ir gal dar šitų daugiau pripilsiu. Tada mano mėgstamiausias dalykas, tai yra šitas medienos gabalas, ant kurio kiekvienais metais aš dedu šitą briedį, tada šitą medelį ir šitą žvakį. Berods. Kažkaip taip. Tai manau, kad šitus paliksiu virtuviai. Man reikia daugiau lentynų. Čia yra faktas. Aš manau, kad einu kabinti lemputės, nes turiu apytikslį idėją. Ir bandysiu šiaip viską sudėlioti, kaip aš įsivaizduoju. Ir manau, kad tiesiog tada parodysiu jum, kas man gavosi. Nu ką, neapsėjau, be šūkių, sudaužiau šitą dalyką. Eina šik, man jis labai patiko. Gerai, kol piešiu, nusprendžiau, kad atsakysiu į kelis jūsų klausimus, nes paprašiau jūsų Instagram'e, kad paklausinat manęs klausimų, kad galėčiau vlogų metu įterpti kai kuriuos ir atsakyti. Taip, tai pirmas klausimas yra, ką dar beveikia, kokie taškai? O die, man atrodo, užblokavau vieną merginą. O die, kaip atblokuot? Kokia aš nevykėlė. Tai aš esu atsakinga už visus mūsų klientus. Tai šiaip susideda labai labai daug taškų į mano darbą. Pagrinde aš esu atsakinga už tai, kad mūsų klientai, žmonės, kurie nuomojasi aparatūrą, būtų patenkinti ir visi klausimai būtų atsakyti, viskas būtų praeita sėkmingai ir taip toliau. Taip pažiūrėjau, mes turim verification process, tai reiškia, kad mes praleidžiam žmonės, kad jie nuomotųsi aparatūrą, tai aš esu ta, kuri yra atsakinga už verification process ir kaip minėjau praeitam vloge, tai yra be galo streso pilnas darbas už tai, kad tu niekada negali žinoti ar nepraleisi vagiesi į platformą. Aš kalbu su žmonėm, atsakinėju jų visus klausimus, padedu jiem prisiregistruoti, padedu jiem susikurti savo listingus su aparatūra. Aš esu atsakinga už subscription, nes mes irgi turim subscription aparatūros. Aš turiu du praktikantus, už kuriuos aš esu atsakinga ir kuriem aš duodu užduotis. Aš esu atsakinga už visokias iniciatyvas platformoj, ką reikia pagerinti, ką reikia pakeisti, ko mums trūksta. Aš esu atsakinga už pinigų grąžinimą, kaip pavyzdžiui būna bookingas atšauktas. Aš esu atsakinga tiesiog už viską. Aš esu atsakinga ir už tai, jeigu mus apvogė, bendrauti su klientu, išsiaiškinti visą istoriją ir taip toliau, padengti žalą, surasti nusikaltelį, bet šitą užduotį labai bandau numesti savo vadovui, kadangi aš manau, kad man labai labai yra nesąžininga tai daryti, kadangi tai reikalauja dar daugiau darbo, dar daugiau laiko ir aš tiesiog fiziškai nespėju. Aš taip pat būdavo ir atsakinga už naujus narius, kad pas mus jų būtų ir surasti naujų narių ir pavyzdžiui, jeigu kažkam reikia aparatūros ten kokioj, nežinau, Italijoj, aš turiu kažkokiu būdu tą aparatūrą surasti ir
būtų užtikrinti, kad projektas įvyktų ir mes padėtume tam žmogui. Ir šiaip, su viskuo, ką aš darau, yra labai labai daug visokių iniciatyvų. Ir lygiai taip pat aš po truputį bandau perimti project management poziciją. Tai lygiai taip pat aš ir darau šiek tiek to. Kaip jautiesi naujame būste? Gal jau pastebėjai pliusus ir minusus? Kai kuriom dienom man yra taip gera, kad aš esu čia viena ir kad aš darau tai, ką aš noriu ir man nereikia apie nieką kitą galvoti, tik tais apie save. Bet kitais momentais yra labai liūdna, nes norisi su kažko pasišnekėti, norisi kažką su kažkuo nuveikti. Pavyzdžiui, man iš tikrųjų labai nepatinka sau gamint valgyt. Aš mėgstu gamint valgyt, kai kažkas valgys su manim. Tai tas irgi yra labai sudėtinga, pavyzdžiui, darytis valgyt ir žinot, kad aš valgysiu viena. Tokie yra mini dalykai. Sunku labai taip tiksliai pasakyti, bet tiesiog minusas yra vienišumas, o pliusas yra tas, kad galiu pabūti su savim. Nu, toks įdomus kontrastas, bet šiaip kol kas sakyčiau, galbūt pliusų yra daugiau nei minusų. Vien dėl to, nes aš visada labai bijodavau būti viena ir galvodavau, kad aš negalėsiu ir kad man reikia kažkokio žmogaus, nes aš esu labai nesavarankiška ir aš šiaip esu tokia bailiukė. Kadangi dabar man vienai gyvenant viskas taip palyginus gerai gaunasi ir tikrai nėra taip blogai, todėl aš manau, kad yra daugiau pliusų nei minusų, nes jeigu man kažkas būtume prieš kokius 4-5 metus pasakę, kad Monika, greitai gyvensi viena ir viskas bus gerai, tu viską mokėsi, tu viską padarysi ir tau nebus liūdna, tai aš būčiau tiesiog nusijuokusi ir buvus tokia, jo, jau aš tai viena tikrai negyvensiu. Tai va dėl to labai didžiuojas tarsi savim ir džiaugiuosi, kad nėra taip blogai ir kad aš tikrai galiu su savim viena gyventi ir jo, manau, kad viena iš priežasčių, dėl ko taip yra, tai yra tai, kad aš turiu labai daug hobių ir aš visada turiu ką veikti, aš visada randu veiklos. Tiesiog yra daug dalykų, kurie man kelia džiaugsmą ir kuriais aš galiu užsiimti. Nėra taip, kad grįžtų namo ir būna, o dieve, ką dabar veiks. Taip nėra. Aišku, mano piešinys iš tolo net nėra panašus kaip čia, nes čia žiauriai gražiai atrodo, dieve. Dar iš tikrųjų mačiau, buvo vienas klausimas, kuris man mintį yra, ar nepasilgai Danelio, ar netrūksta Danelio kažkas tokio. Tai aišku, kad pasilgsta. Negali būti taip, kad su žmogum praleidi 6 metus ir tiesiog pamiršti jo egzistavimą. Faktas, kad ne. Ir plius minėjau, kad mes su Danieliu esam draugai, tai iš tikrųjų mes labai dažnai susitinkam. Labai dažnai. Visada mes su Danieliu buvom geriausi draugai, tiesiog kad mes tuo pačiu buvom ir sužadėtiniai ir pora. O kadangi to nebeliko, draugystė vis dar išliko. Mes vis tiek vienas pas kitą einam patarimo ir šnekam ir apie santykius, tiek mano, tiek jo. Iš dalies net esam stipresni kartu, nes tie kartais prisižvengiam ir taip kažkaip esam labai atsipalaidavę viens prie kito, kadangi, kaip minėjau, pas mus buvo toks sunkus periodas jau keletą metų, tai buvom galbūt vienas prie kito ir labai susikausti, nes man atrodė viena, jam atrodė kita, aš galbūt nenorėjau kažko parodyti, jam jis man nenorėjo kažko parodyti ar kažkaip kažką. Čia toks buvo, kad nedaug dieve kažką netai pasakysiu, nedaug dieve vėl mes susipyksim, nu, buvo pas abu tokių dalykų, o dabar, kadangi nu, nebėra svarbu, nes mes nesam kartu, mes tiesiog galim atsipalaiduoti ir nepergyvent, kad kažką netai pasakysi ar padarysi. Tai tas yra labai gerai. Nelabai čia man patinka tas piešinys, iš tikrųjų. Nu ką, pabaigiau piešinį, tai jį galima žiūrėti tik tais vat iš taip toli, nes jisai iš arti atrodo labai negražiai. Bet buvo smagu. Atsiguliau į lovą su nauju adijalu ir dar esu susijungusi viską, jaučiu šią naktį taip miegosiu, nes nesimato tai per kamerą, bet realybė yra labai jauku. Labai labai laukiu, kada turėsiu lempą ir nereikės man va šito dalyko, nes jis mane labai erzina. Tai man atrodo, kad
pažiūrėsim šiek tiek trečiadienės ir eisim miegoti. Biškiai pasišviečiu su telefonu, nes yra labai tamsu, bet noriu su jumis jau ir atsisveikinti. Labai nekantrauju filmuoti kitus vlogmus, kas bus kitą savaitgalį. Už tai, kad jau turėsiu advento kalendorių ir galėsiu atidaryti visas dienas, kurias praleidau, tai žiauriai įdomu. Tai tikiuosi, kad patiko šitas vlogmas ir susitiksime kitą savaitę. Čiau.